Vardant Dievo, Tėvo ir Sūnaus ir Šventosios Dvasios. Ramybė jums. Ir tau, ganytoja. Mėly broliai, seserys, dar kartą leiskite jūs visus pasveikinti. Mūsų metinė. Ir mūsų bažnyčios titulai atminti. Šiemet mūsų parapija švenčia jau 95 savo gyvavimo jubiliejų. Džiaugiasi daugybę Dievo palaiminimų ir malonių gavusi, turėjusi ir turinti daugybę nuostabių parapijiečių. Ir visą savaitę meldėmės įvairiom intencijom ir už lietuvius išeivijoje, ir už tėvynę, ir už taiką pasaulyje, ir už ligonius, ir kitomis intencijomis. O šiandien užbaigėme tokią iškilmingą šventę, iškilmingomis šventomis mišiomis Marijos garbei, dėkojant Dievui už visas tautinės organizacijas, kurios jungia tautą ir kurios čia šiandien dalyvauja. Kaip jau matote, mūsų šventėje dalyvauja Jo Ekscelencija Vilkaviškio vyskupijos ordinaras, o taip pat Lietuvos vyskupų konferencijos vicepirmininkas Jo Ekscelencija vyskupas Rimantas Norvila. Pasveikinkim jį. Nuoširdžiausiai sveikinu visus šioje gražioje šventėje, ne pirmą kartą jau jūsų tarpe, ir tegul mūsų ta bendrystė šioje šventiškoje nuotaikoje, šiuo momentu Eucharistijos šventime, taip pat dar kurie susitiks vėliau, priėmime, tegul ji mus taip sušildo, mūsų dvasę kartu viltingai nuteikia, tegul augina ir stiprina mūsų tikėjimą ir kartu padeda atrasti, kad ta mūsų bendrystė, taip pat ir su gražiu lietuvišku paveldu, mums yra vertybė, kuri neįkainojama, kuri yra mūsų tapatybės dalis, mus praturtinanti, auginanti gerame, kartu su visu krikščionišku paveldu. Prašykime ir Jėzaus motinos, Marijos, melsdamiesi čia jos gimimo, iškilme minėdami, kad savo motinišką meilę giedrių žvilgsnių mus kasdienybėje lydėtų ne tik šioje šventėje, bet ir kasdienybės gyvenime, darbuose, varguose, vargeliuose ir džiaugsmuose. Kaip įprasta, liturgijoje pradžioje kreipėmės į gerąjį Dievą prašydami atleidimo, sutaikinimo malonės. Prisipažįstu visą galiam Dievui ir jums, broliai ir seserys, labai nusidėjau mintimis, žodžiais, darbais ir apsileidimais. Esu labai kaltas. Todėl prašau švenčiausiąją mergelę Mariją, visus angelus ir šventuosius, ir jūs, broliai ir seserys, melsti už mane viešpatį Dievą. Te pasigaili mūsų visagalis Dievas ir atleidęs kaltes, te nuveda mus į amžinąjį gyvenimą. Gloria in excelsis Deo. Gloria
Melskimės, suteik viešpatie savo tikintiesiems dangaus malonės dovanų, švenčiausiosios mergelės motinystė buvo mūsų išganimo pradžia. Tegul tad jos gimimo šventė visiems atneš paguodą ir ramybę. Prašome per mūsų viešpatį Jėzų Kristų tavo Sūnų, kuris būdamas Dievas su tavimi ir šventąja dvasia gyvena ir viešpatauja per amžius. Iš pranašo Amoso knygos. Klausykite šio žodžio tie, kurie spaudžiate silpnuosius ir engiate šalies varguolius. Jūs sakote, kadagi jaunatis baigsis, kad mes galėtume grūdus parduoti, kadagi praeis šventadienis, kad klėtis atvertume, saikus sumažintume, kainą pakeltume, svarščius suklastotume. Už pinigus pirksim varguolių, už porą sandalų, beturčių. Paversime pinigų, netgi paturlakius. Jokūbo garbė yra viešpats prisiekęs, ne vieno iš jųjų darbų niekada neužmiršiu. Tai Dievo žodis. Garbinkite viešpatį, jis kelia nuo žemės beturtį. Garbinkite viešpatį, jis kelia nuo žemės beturtį. Oh.
Iš Šventojo apaštalo Pauliaus pirmojo laiško Timotiejui. Mylimasis, aš visų pirma prašau atlikinėti maldavimus, maldas, pamaldas ir dėkojimus už visus žmonės, už karalius ir visus valdovus, kad galėtume tyliai ir ramiai gyventi visi keriopai maldingą ir gerbtiną gyvenimą. Tai gera ir priimtina akise mūsų Dievo ir gelbėtojo, kuris trokšta, kad visi žmonės būtų išganyti ir pasiektų tiesos pažinimą. Vienas yra Dievas ir vienas Dievo ir žmonių tarpininkas. Žmogus Kristus Jėzus, kuris atidavė save kaip išpirkimą už visus, pateikdamas liudijimą nustatytų laiku. Tam aš esu paskirtasis šauklys ir apaštalas. Sakau tiesą, nemeluoju. Pagonių mokytojas tikėjimo ir tiesos reikaluose. Aš norėčiau, kad vyrai visur, kur tik melsis, keltų aukštyn tyras rankas, be pykčio ir nesantaikos. Tai Dievo žodis. Viešpats su jumis. Pasiklausykime Šventosios Evangelijos pagal Luką. Buvo vienas turtingas žmogus. Jis turėjo prievaizdą. Tas buvo jam apskūstas, esąs eikvojęs jo turtą. Tuomet pasišaukęs į turtuolis pasakė: ką girdžiu apie tave šnekant, duok savo prievaizdavimo apyskaitą, nes jau nebegalėsi būti prievaizdu. O tasai tarė savo: ką veiksiu, kad šeimininkas atima iš manęs prievaizdavimą? Kasti neįstengsiu, o elgetauti man gėda. Jau žinau, ką daryti, kad žmonės mane priimtų į savo namus, kai būsiu atleistas iš tarnybos. Jis pasikvietė vieną po kito šeimininko skolininkus ir klausė pirmąjį: kiek tu skolingas mano šeimininkui?
Šis atsakė: 100 statinių aliejaus. Tada jis tarė: imk skolos raštą, sėsk ir tuoj pat rašyk 50. Paskui klausė kitą: o kiek tu skolingas? Anas atsakė: 100 saikų kviečių. Jis tarė: imk skolos raštą ir rašyk 80. Šeimininkas pagyrė suktą į prievaizdą, kad jis gudriai pasielgęs. Šio pasaulio vaikai apsukresni tarp panašių į save negu šviesos vaikai. Taip pat ir aš jums sakau, darykitės bičiulių iš nešvaraus pinigo, kad galui atėjus jie priimtų jūs jiems žinasias padangtis. Kas ištikimas mažmožiuose, tas ištikimas ir didžiuose dalykuose. Kas nesąžiningas mažmožiuose, tas nesąžiningas ir dideliuose. Jei tad jūs nepasirodėte verti pasitikėjimo, tvarkant nešvarų pinigą, tai kas patikės jums tikrasias vertybės? Ir jeigu nebuvote patikimi su svetimu daiktu, tai kas jums duos tai, kas jūsų? Joks tarnas negali tarnauti dviem šeimininkams, nes jis arba vieno nekęs, o kitą mylės, arba prie vieno bus prisirišęs, o šitą nieku vers. Negalite tarnauti Dievui ir pinigui. Girdėjote Viešpaties žodį. Atsisėskime, pamastykime drauge. Keliaudamas pas jus, pagalvojau, jog prieš daugelį amžių Europoje Amerikos net nežinojo, kai jau pirmieji keliautojai pasiekė šį žemyną ir šiaurinę, ir centrinę, ir pietinę Ameriką. Tai buvo jiems tikrai ne tik kad didelis atradimas, bet labai sunki, ilga, rizikinga kelionė. O štai dabar kiek turime galimybių? Įlipi į lėktuvą, pakyli virš vandenyno, ką nors truputį ten suvalgai, nusnaudi, kokią maldą dar sukalbu, kaip aš jau, nežinau, ar jūs taip darote, bet žinokit, labai gera priemonė, kad laikas geriau prabėgtų, kokią rožinio dalį kitą sukalbėti. Ir žiūrėk, jau tas Amerikos žemynas čia pat. Turime daug galimybių bendrauti, susitikti, taip pat ir įvairių interneto, kitokių ryšių, telefoninių ryšių, priemonių pagalba. Ir tie atstumai tikrai nėra tokie dideli. Nėra toks didelis atstumas su Lietuva čia gyvenančių žmonių širdyse, mintyse. Koks buvo tuo pokario laikotarpiu, kai buvome tikrai labai atskirti tos geležinės uždangos. Ir ta bendrystė, kaip visi jaučiame, matome, mums svarbi, mus praturtina, mus palaiko. Kai čia kėlėsi pirmieji emigrantai į Ameriką iš Lietuvos, kaip ir kitų tautų, kitų kraštų, jie atsivežė taip pat ir daugelį savo tradicijų. Mūsų žmonės su ypatingu rūpesčiu, kilusieji iš Lietuvos, stengėsi taip pat neprarasti ir savo katalikiško tikėjimo. Ir katalikiškas tradicijas taip pat atsivežė į čia kartu su mūsų to tikėjimo lietuviškais praturtinimo atspalviais. Ši bazilika, ši bažnyčia, galėtume taip jau pagirti, pavadinti baziliką tokiu išskirtiniu vardu, nes tikrai tokia iškili, didelė, graži, didelių rūpesčių pastatyta. Ji taip pat atspindi ir tą mūsų pamaldumą Dievo motinai ir kartu
tą gilę mūsų tikėjimo tradiciją susietą ir su daugeliu mūsų tokių tautinių motyvų. Švenčiausios mergelės Marijos iškilme, pagerbdami Jėzaus motiną, kaip atlaidų dieną Lietuvoje švenčiame daugelyje bažnyčių. Marijos gimimo iškilmė Lietuvoje populiari ir gerai žinoma. Dėl to čia ir atsirado šiuo titulu pastatyti ypatingi Dievo namai. O dviejose mūsų krašto išskirtinėse šventovėse, senoje Lietuvos sostinėje Trakuose, taip pat Šiluvoje, Marijos gimimą švenčiame ypatingai net 8 dienas. Taigi, per tai, per šią tradiciją ir čia Amerikoje ta Marijos gimimo šventė tokia miela, šilta, jauki, viltinga liturginė šventė mus šiandieną sukviečia, suburia, surenka. Marijos gimimo šventimas mums primena, jog visa Marijos misija būti Jėzaus motina, jį globoti kūdikystėje, vaikystėje, paauglystėje, juo rūpintis tikrai ypatinga misija, kaip tikime, patikėta tik išskirtiniai sielai, apdovanotai nepaprasta Dievo malone. Per ją, kaip viena iš žmonių, tokių kaip ir mes visi, ypatingai suspindi didi išganimo viltis kiekvienam Kristų tikinčiam žmogui. Dėl to Marija bažnyčios tradicijoje per amžius vadinama malonėmis apdovanotaja, vilties žvaigžde, išganimo aušra ir dar daugeliu kitų tokių ypatingų, gražių, poetiškų, bet labai daug nusakančių turinio vardų. Apmastant šiandienčioje mūsų iškilmėje Marijos gimimą svarbu neišleisti iš akių to svarbaus dalyko, jog Marijai numatyta misija, jos pačios svarba yra niekaip neatsiejama nuo pačios Jėzaus atpirkimo misijos ir esminiai persipina su ja. Bet kurioje pasaulio vietoje, ne tik Lietuvoje, čia Amerikoje ir kituose kraštuose, kur mes kaip krikščionys išpažįstame Jėzų Kristų savo atpirkėjų, mūsų tikėjimo pagrindai tie patys. Ir visi vienodai atrandame tą ypatingą ir Marijos Dievo motinos vaidmenį išganimo istorijoje. Į gilesnį šio slėpinio supratimą ir jo priėmimą mus veda tikėjimas. Tik tikintis žmogus supras, kad Marijos gimimo iškilmė taip plačiai minima tiek vakarų, tiek rytų bažnyčiose, nėra koks nors eilinis gimtadienio šventimas. Tai taip pat, bet tos gimimo iškilmės turinys daug svarbesnis, daug reikšmingesnis. Marija yra Dievo malonės mums tokia taip pat artima perteikėja. Kartu visą tai įsipina į tą minėjimą, kai mes atrandame jos tą motinišką gerumą, kaip mūsų dvasinės motinos. Ir per ją mums ateina nuostabi viltis, geriau pažįstame Jėzų ir visą tą išganimo malonę. Daugelio gerų iniciatyvų pradžia paprastai ne tik viltingai nuteikia, bet ir sužadina gerų dalykų lūkesčius. Štai mažo kūdikio naujo žmogaus gimimas šeimoje, artimųjų tarpe vilties ir lūkesčių atneša tikrai daug. Su gerumu, su meile visi priima naujai gimusį šeimos narį.
Marijos gimimas, kurį minime, mums jau gerai pažįstantiems visą tą išganimo istoriją, viešpaties atpirkimo planą, taip pat ir viešpaties gailestingumą, gerumą, tiesiog perpildytas, klidinas, vilties ir pačių geriausių lūkesčių, kuriuos ši šventė tegul taip pat mūsų širdyse gyviau labiau sužadina. Tad ir jos gimimo liturginis šventimas tebūna viltingas ir džiugus. Kaip girdėjome Evangelijoje tame pamokyme apie visokius ten pinigų tvarkymus, yra paminėta, jog esame šviesos vaikai. Norėtųsi iš to viso Evangelijos teksto tą šiandien labai užakcentuoti. Kartu su Dievo motina, jos dvasinėme artume, mes tikrai labiau išgyvename, kad esame šviesos vaikai. Tai mus pakelia tiesiog į aukštesnį lygmenį iš tų kasdieninių rūpesčių vargų. Ir šios iškilmės minėjimo vienas iš tų džiugių dvasinių vaisių, tebūna tas priminimas, jog tikrai esame viešpaties malonės dėka šviesos vaikai. Skirtingai nei kažkada dar tik misijos pradžioje apaštalams, mums jau gerai žinantiems apie Dievo išganimo planą po gerų 2000 metų, išlieka svarbi tokia ir galimybė, ir pareiga apsispręsti, likti su viešpačiu, būti tais šviesos žmonėmis visada. Taip gyvenant, pamažu keliaujame išganimo link ir ta amžino gyvenimo viltis mums labai svarbi, pamažu vis labiau pildosi. Tačiau turime daug kasdieninių rūpesčių, taip pat ir įvairių gyvenimo šešėlių. Matome mūsų aplinkoje, kad toli gražu ne visi žmonės ta išganimo viltimi gyvena. Ir kartais kyla tokių pagundų, na, gal čia mažiau svarbu tas tikėjimas, gal čia reikia labiau koncentruotis prie tų dalykų, apie kuriuos kalbėjo ir šiandienos Evangelija. Prisiminkime antrame skaitinyje apaštalas Paulius kalba apie tas iškeltas rankas maldai, ne tik sudėtas, bet iškeltas tiesiog taikoje, ramybėje, santarvėje. Tai mums primena, kad kaip ir Jėzaus laikais ne visi jį priėmė, taip ir šiandieninėme pasaulyje tikėjimu ne visi žmonės gyvena, bet tai nereiškia, kad turime sekti jais, priimti jų gyvenimo normas, bet kaip tik mus ragina, skatina būti drąsiais ir gyvenant kaip šviesos vaikai, netitolti nuo Dievo. Pernai tokiame dideliame pasaulinėme renginyje, reguliariame tarptautinėme eucharistinėme kongrese, kur teko ir man lankytis, vienas svarbus bažnyčios žmogus, kardinolas Angelo Bagnasco, buvęs ilgametis Italijos vyskupų konferencijos pirmininkas, taip pat turintis daugiau pareigų Vatikane, tiesiog visuotiniai bažnyčiai daug prisidėjęs. Tame susitikime kalbėjo vienoje diskusijoje, jog dabartinėme labai tokiame sekuliariame, nuo Dievo šiek tiek nustolstame čiame pasaulyje, daugelis žmonių save laiko tikinčiais. Juos paklausus, daugelis gana netgi drąsiai, nebijodami, pasakysiu, jog tikrai tiki Dievą. Tačiau, tęsė jis, kai žvelgiame į jų gyvenimą, matome, kad visas elgesys, mintys, gyvenimo siekiai, tikslai, planai ir taip pat tokia to sekuliaraus pasaulio aplinkos įtaka, netokius svarbius gyvenimo sprendimus priimant, jau atitolina nuo to evangelinių pamokymų ir savo svarbiausių gyvenimo siekių bei problemų, tas sąsajas jau kažkaip atitolina nuo Dievo. Ir taip žmonės gyvena dažnai psalmininko žodžiais, galvodami, kad yra tikintys arti Dievo,
bet gyvena lyg Dievo nebūtų. Tas jo pamąstymas paskatina ir mums peržvelgti vieną kitą mintimį, ypač kaip šiandien, ar kitą viešpaties dieną, sekmadienį, šiek tiek atitrūkus nuo tų visų gyvenimo reikalų, rūpesčių, iš tikrųjų kaipgi yra, kiek aš derinu visus savo svarbiausius gyvenimo sprendimus su evangeliniais pamokymais, kiek aš siekiu tos vienybės su viešpačiu, kiek stipri manyje amžino gyvenimo viltis ir kiek aš siekiu ir trokštu to amžinojo gyvenimo. Šią praugą taip pat norisi prisiminti dar, pradėjus tą kalbą apie santykį Lietuvos ir išeivijos, prisiminti tą tikrai svarbų išeivijos vaidmenį Lietuvai siekiant nepriklausomybės iš to tarybinio, kartais kaip įvardyjama, lagerio tos geležinės užtvaros, kiek buvo daug čia sutelkta įvairių pastangų, viltingų, gražių, ir tikrai buvo labai ženkliai svariai prisidėta išeivijos pastangomis ir žinia apie persekiojimus tautiečius perteikti plačiai ir kartu išlaikyti tą nepriklausomybės viltį. Dabar jau daug tų žmonių iškeliavę pas viešpatį šiandieninėje išeivijos bendruomenėje jau kiek kitokia ir tokia įvairesnė, daugias sluoksnė, daug kas atvykė jau nepriklausomybės metais. Jau kitų truputį žvilgsnių turime žvelgti į tą tikrovę, mūsų santykį su savo kraštu, savo tėvynę, savo kultūrinėmis ištakomis. Bet norisi labai pabrėžti, kad visiems mums tas ryšys tarpusavio vieni kitiems bendrystė pagalba labai svarbi. Tiek tiems, kurie gyvename Lietuvoje, tiek ir tiems, kurie stengiasi išlaikyti savo tą ne tik tautinę, kultūrinę, bet ir religinę tapatybę gyvendami išeivijoje. Jeigu taip nutinka, kad tos šaknys labai kažkaip apdžiūsta, nuvysta, žmogus praranda labai daug, išvykęs į kitus kraštus, nuskursta tiesiog ir norisi kviesti raginti, kad ne tik žmogiški santykiai, bet tas toks savos kultūros pažinimas, išlaikymas jums taip pat liktų svarbus. Jis yra kiekvieno iš mūsų tapatybės dalis ir be jo mes tampame daug skurdesni ir tada pamažu žiūrėk ir nukrypsta mintys, kaip Evangelijoje buvo minėta, vien į tuos materialiuosius dalykus, o tuo tarpu tas mūsų lietuviškas kultūrinis, religinis, tautinis paveldas tikrai turtingas. Ir gražu, kai Amerikoje matome, kad nors ir tauta ne pati didžiausia pasaulyje, vis tik tai šalia kitų esame tikrai niekuo neprastesni ir nemenkesni. Ir kad tas mūsų paveldas mus tik pakelia, džiugina. Tiesiog labai reikia tam išsaugojimui to mūsų paveldo vienų kitiems. Ir kurie gyvenate čia, ir kurie gyvename Lietuvoje, kad ta mūsų tapatybė, tas mūsų bendras turtas būtų mums kartu ir toje globalioje pasaulio erdvėje tokia brangi gyvenimo dalis, brangi šeimos tradicijų, brangi mūsų tapatybės dalis, kuri taip pat mums padeda tuo būdu, pažįstant tą savo visas kultūrinio, religinio paveldo turtingas tokias dalis, keltų prie Dievo tos mūsų svarbiausios atramos gyvenime ir mūsų vilties. Kartu su tomis tradicijomis ateina ir taip pat moralinis požiūris, tie moraliniai pamatai, kur dabar dažnai toj pasaulietiniai visuomeniai truputį tokie silpnesni tie pamatai. Ir religinė praktika, ir Dievo žodis, bet taip pat ir mūsų paveldas persmelktas, praturtintas ypatingai ta krikščioniška pasaulėžiūra, krikščioniškomis vertybėmis mums lieka dideliu tokiu geru sustiprinimu, tiesiog galėtume sakyti, žmogišku ir dvasiniu maistu, ne kūnui, bet sielai, protui,
mūsų jausmams ir mūsų tarpusavio santykiams. Dar prisimenant vėl viešpaties motiną Mariją, daugelyje šventovių visame pasaulyje gerbiama ir tikrai neatsitiktinai, nebereikalo. Norisi taip pat kažkaip jo tokį akcentą uždėti, kad mūsų krašto kultūroje, mūsų pamaldumo tradicijoje Marija mums labai artima. Ir vis dėdami tą tokį svarbų supratimo akcentą, kad ji yra mūsų dvasinė motina, kai ją vis prisimename, ar maldoje, ar tokiame apmąstyme šventėje kaip šiandieną, mes vis labiau matome, kaip ji padeda mumyse atskleisti tuos geruosius pradus. Ji savo sūnų Jėzui visą savo motinišką meilę sudėjusi toliau mumis kaip savo dvasiniais vaikais, taip pat su ta pačia meile, tobula, plačiai įvairiai išsiskleidžiančia lydi kasdienybėje. Kaip gali abejingai žvelgti į tą nuostabų motinišką gerumą. Kaip šeimoje, mama paprastai kiek daug dalykų perteikė vaikams, kur tėti, žiūrėk, dirbdamas nespėja pažinti pasaulį, pažinti žmonės, išmoko, kaip buities visus reikalus tvarkyti, kaip maitintis, kaip tarpusavio santykius kurti. Be abejo, visų šeimos narių indėlis ir tėvų, ir brolių sesių svarbus, bet tas motinos, mamos vaidmuo tikrai toks ypatingas. Ir kai galvojame apie mūsų jau santykį su Dievu, galime labai paprastai suprasti, kad būtent kaip ir šeimoje mama, taip mūsų dvasinė motina Marija mums labai daug padeda, kad mes pažintume jo sūnų Jėzų, kad tą dievišką meilę, dievišką gerumą ir gailestingumą vis labiau atrastume, perprastume. Ir kaip įprasta, mama tokia lengvu, tokiu gerumu priveda prie daugelio gerų dalykų šeimoje, taip ir mūsų dvasinė motina Marija tiesiog mums nepastebint, mums priveda prie daugelio tų geriausių, brandžiausių dalykų jau mūsų santykyje su viešpačiu ir toje amžinybės viltyje. Tad Marija kelia į dangų, kaip laimėjo būdama arti savo dieviško sūnaus Jėzaus Kristaus, jo klausydama, tegul ir šios dienos šventė mus paskatina, atrandant tą jos ypatingą motinišką gerumą, ragina uoliau sekti Jėzumi kartu su ja, geriau pažįstant viešpatį ir lengviau tuo išganimo keliu einant, nežiūrint mūsų kasdienybės sunkumų, rūpesčių, vargų vargelių. Dieve padėk mums visiems, įvairiuose darbuose besidarbuojantiems, įvairius gyvenimo iššūkius patiriantiems, gyvenantiems čia, keliaujantiems po pasaulį, gyvenantiems Lietuvoje, vis nuolat nenutolti ir tų, nuo tų mūsų tokių tikrai gražių paveldo dalykų atskleidžiančių ir tą mūsų ypatingą ryšį su Dievo motina per jį ir su mūsų atpirkėju Jėzumi Kristumi, su visa švenčiausia trejybe. Amen. Maybe a few words in English for those who cannot understand perfectly Lithuanian language. I hope that there are some persons, I see sisters or other persons, sorry for my poor English, but I hope you'll understand. So this commemoration, this feast of nativity of Mother of Jesus, Mary, brought us to close a relationship with her, and at the same time with our Lord Jesus Christ, which is the hope of our salvation. And if we go together with Holy Mary, which devotion to her is very rooted in our Lithuanian culture, always we discover that this relationship is very useful for us and very pleasant for us, very kind, and it's very easy way to, helps us to understand many, many things, not in everyday life, but in our relationship with God,
it's really important for us. So let today's this meeting, this celebration, teach us more to be closer to Mary and to learn many, many good, useful things for us. Amen. Dabar visus noriu pakviesti atsistoti, kaip įprasta liturgijoje, ir apmąstę mums svarbius tikėjimo, gyvenimo dalykus, to dvasinio ryšio su Dievo motina ir taip pat viešpačių svarbiausia mūsų išganytojų atpirkėjų dalykus, apjungtus tikėjimo išpažinime, visi kartu tą tikėjimą ir išpažinkime, vieni su kitais juo dalinkimės. Tikiu į vieną Dievą, visą galį Tėvą, dangaus ir žemės, regimosios ir neregimosios visatos kūrėją. Tikiu į vieną viešpatį Jėzų Kristų, vienatinį Dievo Sūnų, prieš visus amžius gimusi iš Tėvo, Dievą iš Dievo, šviesą iš šviesos, tikrą Dievą iš tikro Dievo, gimusi bet nesukurtą, esantį vienos prigimties su Tėvu, per jį visa yra padaryta. Jis dėl mūsų žmonių, dėl mūsų išganimo, nužengė iš dangaus, šventosios dvasios veikimu, priėmė kūną iš mergelės Marijos ir tapo žmogumi. Valdant Poncijui Pilotui, jis dėl mūsų buvo prikaltas prie kryžiaus, nukankintas ir palaidotas, kaip šventajame rašte išpranašauta, trečiąją dieną prisikėlė iš numirusių, įžengė į dangų ir sėdi Dievo Tėvo dešinėje. Jis vėl garbingai ateis, gyvųjų ir mirusiųjų teistė ir viešpataus per amžius. Tikiu į šventąją dvasę, viešpatį gaivintoje, kylančia iš tėvų ir sūnaus, su tėvų ir sūnumi garbinama ir šlovinama, kalbėjusia per pranašus. Tikiu vieną šventą visuotinę apaštalinę bažnyčią, pripažįstu vieną krikštą nuodėmėms atleisti, laukiu mirusiųjų prisikėlimo ir būsimo amžinojo gyvenimo. Amen. Mėly broliai ir seserys, melskime viešpatį, jo ir mūsų motinai užtariant, kad suteiktų savo tautai mums visiems svarbių, reikalingų ir išganingų malonių. Į bendrą maldą junkime žodžiais, viešpatie, pasigailėk. Tegu krikščionis, susivienydami vienoje bažnyčioje, nušluosto savo motinos, kuri Šiluvoje apsireiškė verkdama, ašaras. Viešpatie, pasigailėk. Melskime už mūsų šventąjį tėvą Pranciškų ir už mūsų šalies vyskupus, tegano jie Kristaus kaimene, stiprinami viešpaties vardo. Viešpatie, pasigailėk. Tegu visi Lietuvos žmonės, klausydami Šiluvoje apsireiškusios Dievo motinos, garbina jos sūnų. Viešpatie, pasigailėk. Tegu tėvai su meile priima kiekvieną naują gyvybę ir rūpinasi vaikų krikščioniškų auklėjimu. Viešpatie, pasigailėk. Tegu seneliai primena jaunimui nuostabius Dievo darbus jų tėviniai. Viešpatie, pasigailėk. Tegu mergelės Marijos užtariami mirusieji, Danguolė Patockė, Galina Bagdonienė, Aldona ir Vitas Stasiulevičiai ir giminės mirusieji, Albina Jančiulienė,
Vitas ir Jozas Grebliūnai ir giminės mirusieji, Vitas Kalvinskas ir giminės mirusieji, Benigna Butler ir jos mamytė, Elena Tamošiūnenė, Angelė ir Vincas Katelė, Angelė Katelytė Lauler, Julija Steponaitėnė, Jonas Rimkūnas, Alvitas Vaitiekus, Elena Drabulienė, Zenonas Šukys, Vandutė Šutaitė Kairienė ir jos tėveliai, Adelė Ilde Santas, Zigmantas Šadauskas ir šeimos mirusieji, Vidmantas Kulikauskas, Petrė Žemaitaitėnė, Stasys Žemaitaitis, Danguolė Žemaitaitytė, Zenonas Ročys, Pet en Nikodemas Kulys, Ana ir Vincentas Vaišnorai, Eugenija Galkontienė, Bronislovas Galkontas, Bronius Galkontas, Elena Kazlauskaitė Čekavičienė, Danutė Puodžiūnienė, Janušų, Olšauskų, Alikonių ir Šulčių šeimos mirusieji, Vidmantas Seurusevičius, Elena Grūzdienė, Steponavičių ir Matkevičių šeimos mirusieji, Raimondas Bauman, Onutė ir Petras Dranseikai, Liudmila Jurijus Juozas Jakuboniai, Vytautas Anelė Stasė Maskoliūnai, Vladimiras Debolskis, Teodora ir Feliksas Andrijauskai, Vytautas Nainys ir visi mirusieji įžengė į Dievo karalystę. Viešpatie, pasigailėk. Dievo palaimos Rūtai Stravinskaitei gimtadienio proga. Dievo palaimos ir sveikatos Danutei Kazlauskieniai, Rūtai Daukieniai, Gražinai Vaškelieniai, Leukadijai Januškieniai ir jos šeimai, Izabelei Šulcieniai ir jos šeimai. Viešpatie, pasigailėk. Taip pat noriu pridėti vieną intenciją, prašant sveikatos mūsų bažnyčios gėlininkai, altorių puošėjai, gėlių prižiūrėtojai, Rūtai Daukieniai. Viešpatie, pasigailėk. Dieve, išklausyk mūsų maldų ir suteik džiaugsmą visam pasauliui, nes švenčiamas mūsų mergelės Marijos gimimas yra žmonijos išganimo aušra. Prašome per Kristų mūsų viešpatį. Amen. Garbei tau, Dieve, visatos, kurie už to dosnumo turime duonos, kurie aukojame tau. Ta žemė žmogaus darbo vaisius taps mums gyvybės duona. Santos, kurie iš to dostumo turime vyno, kurio pametau. Tas vynmedžio žmogaus darbo vaisius taps mums dvasinio gyvenimo.
Melskitės, broliai, seserys, kad visagalis Dievas Tėvas maloniai priimtų šią mano ir jūsų auką. Tepriima savo rankų šią auką, tegu įteikia jam garbę ir šlovę, o mums ir visai bažnyčiai dvasinę naudą. Viešpatie žmogumi tapęs tavo sūnus, gimdamas iš mergelės nepažeidė motinos nekaltybės, bet ją dar labiau pašventino. Te padeda jis mums išsivaduoti iš nuodėmių ir te padaro tau malonės mūsų atnašas. Jis gyvena ir viešpatauja per amžius. Viešpat su jumis. Aukštyn širdis. Keliame į viešpatį. Dėkokime viešpačiui Dievui. Verta ir teisinga. Tikrai verta ir teisinga, reikalinga ir išganinga. O didis Dieve, tavo darbai šventuosiuose gėrėtis. Ir šiandien, kai minime švenčiausiąją mergelę Mariją, jos pačio žodžiai šlovinti tavo gerumą. Plačioje žemėje tu didžių dalykų esi padaręs. Ir amžiais lieki be galo maloningas, pažvelgęs į savo nuolankę tarnaitę, per ją tu žmonijai davei išganytoją, savo sūnų mūsų viešpatį Jėzų Kristų. Per į dangaus angelai šlovina tavo didybę ir džiaugiasi tavo akivaizdoje amžiną laimę. Leisk ir mums meldžiame prie jų prisidėti, drauge su jais džiaugsmingai giedoti. Tikrai tu viešpatie šventas, tu šventumo šaltinis, todėl tave prašome, šventosios dvasios gale, pašventink šias atnašas, kad jos mums taptų mūsų viešpaties Jėzaus Kristaus kūnu ir krauju. Kai savo noru turėjo būti kančiai išduotas, jis paėmė duoną dėkodamas ją laužė ir davė savo mokiniams tardamas. Imkite ir valgykite jos visi, nes tai yra mano kūnas, kuris už jus atiduodamas. Lygiai tai po vakarienės, jis paėmęs ir taurę vyno, vėl dėkodamas davė mokiniams tardamas, imkite ir gerkite iš jos visi, nes tai yra taurė, naujosios ir amžinosios sandoros mano kraujo, kuris už jus ir visus išliejamas, nuodėmėms atleisti, tai darykite mano atminimoj. Tikėjimo paslaptis. Jo mirtį ir prisikėlimą,
mes tau viešpatie aukojame gyvenimo duoną ir išganimo taurę. Dėkojame tau, kad pašaukei mus tarnauti tavo akivaizdoje. Karštai maldaujame, kad mus Kristaus kūno ir kraujo aukos dalyvius šventoji dvasia sutelktų vienybėn. Atmink viešpatie savo bažnyčią plačiajame pasaulyje, ugdyk jo tobulą meilę, globok mūsų popiežių Pranciškų, Čikagos kardinolą Blažiejų, jo pagalbininkus vyskupus, Lietuvos vyskupus, ypač su mumis esantį vyskupą Rimantą ir visą kunigiją. Atmink mirusius mūsų tikėjimo brolius ir seseris, kurie užmigo su viltimi prisikelti, ypač mūsų parapijos įkūrėjus, šios šventovės statytojus, visus parapiečius, mūsų artimuosius, geradarius šios šventovės, visus tuos, kuriuos šiandien prisimename, ir visiems tavo malonėje baigusiems žemės kelionę, leisk mums išvysti tavo šviesų į veidą. Pasigailėk meldžiame mūsų visų ir leisk mums drauge su šventaja Dievo gimdytoja mergele Marija, su šventuoju Juozapu jos sužadėtiniu, su palaimintaisiais apaštalais ir su visais šventaisiais turėti dalį amžinajame gyvenime ir garbinti tave bei šlovinti per tavo sūnų Jėzų Kristų. Ir jis o jo ir jame, tau visa gali Dieve Tėve, su šventaja dvasa, visa garbė ir šlovė per amžius. Išganytojo pamokyti ir jo liepiami drįstame tarti. Gelbėk mus viešpatie nuo visokio blogio, suteik ramybę mūsų laikams, gailestingai padėk, kad mes iš nuodėmių išvaduoti ir nuo neramumo apsaugoti, su palaiminga viltimi lauktume mūsų išganytojo Jėzaus Kristaus atėjimo. Viešpatie Jėzau Kristau, tu savo apaštalams esi pasakęs, aš palieku jums ramybę, duodu jums savo ramybę. Žiūrėk, tad ne mūsų nuodėmio savosios bažnyčios tikėjimo,
ir suteikė žadėtą ramybę ir vienybę. Tu gyveni ir viešpatauji per amžius. Viešpaties ramybė visada te lydi jos. Palinkėkime vieni kitiems Kristaus ramybės. Ramybė. Ramybė tau. Ramybė. Mūsų viešpaties Jėzaus Kristaus kūnas ir kraujas. Čia sujungti, debrandina mūsų amžinajam gyvenimui. Tai Dievo avinėlis, kuris naikina pasaulio nuodėmes. Laimingi, kurie yra pakviesti į avinėlio puotą. Viešpatie, nesu vertas, kad ateitum į mano širdį, bet tik tark žodį ir mano siela pasveiks.
Melskimės, te džiugoja viešpatie, šventomis paslaptimis gaivinama tavo bažnyčia. Nešvenčiausiosios mergelės Marijos gimimas visam pasauliui buvo išganimo aušra ir viltis. Prašome per Kristų mūsų viešpatį. Kągi belieka visiems nuoširdžiai padėkoti už visą savaitę užtrukusį šventimą ir šias iškilmingas mišes. Visiems jums prisidėjusiems, kad ši šventė įvyktų, būtų graži. Visiems, kurie puošėte bažnyčią, kurie aukojote gėlėms. Ypatingai noriu padėkoti dviem mažiem vaikučiams, kurie visas tris sekmadienio mišes buvo patarnautojais. Tai jie yra dvinukai, tai Olivia and Dylan Dunai. Pasirodykit. Come forward, guys. Taigi tikrai visiems nuoširdus ačiū, ypač organizacijų atstovams, kurie esate čia, šauliai, Lietuvos Šaulių sąjunga, žinoma, skautai, korporacija Giedra ir visi kiti, aš visų dabar neišvardinsiu. Ir taip pat jūs tikintieji ir svečiai, būkim visi vieningi, žinokim, kad nėra jėgos, nėra jėgos didesnės už Dievą, o užtariant Jėzaus motinai Marijai viskas įmanoma, ji yra malonių tarpininkė, nėra girdėta, kad apleistų bent vieną, kas jo šaukėsi pagalbos, tad drąsiai kreipkimės į ją. Ačiū visiems, gaila, kad visų negalim pakviesti į banketą, taip pat noriu padėkoti banketo ruošėjams, puošėjams ir taip toliau. Vietos šiek tiek ribotos, bet tie, kas įsigijot bilietus ir užsiprašėt iš anksto, visi sutilpsime. Taigi, Dieve laimink ir aišku, labiausiai ačiū mūsų svečiui, vyskupui iš Lietuvos, jo ekscelencijai Rimantui Norvilai. Ačiū, mėlėjai, jums visiems. Džiugu ir mėla būti su jumis, girdėti taip gerai chorą giedant, matyti tiek daug šviesių veidų, viltingai nusiteikusių, matyti jūsų gyvą tikėjimą. Te laimina viešpas jūs ir toliau kasdienybėje. Ne visada gyvenime būna tokios gražios dienos oro prasme kaip šiandien, ne visada tokios gražios šventės, bet kai viešpaties malonė kartu su jo motinos, tuo dėmesiu mus gyvenime vis nuolat praturtina ir atgaivina, matome daug vilties, matome daug gėrio ir kartu galime džiaugtis vieni kitais ir gyventi išganimo amžino gyvenimo viltimi. Priimkite nuoširdžiai teikiamą ganytojo palaiminimą, kad ir toliau viešpaties malonė jus kasdienybėje lydėtų. Viešpats su jumis. Garbė viešpaties vardui. Nepadeda mums viešpats. Nepalaimina jūs visa galis Dievas, Tėvas ir Sūnus ir Šventoji Dvasia. Te lydi jūs viešpaties malonė. Ačiū dar kartą.